Veršelis ir jo mamytė. Veršelis sako mamai karvei: ak, jeigu ūgtelėčiau smarkiai ir tapčiau toks stiprus kaip jautis, galėčiau sprukti iš čia ir siauti, daryti, kas į galvą šaus. Mamytė žvelgia iš viršaus. Mamytė karvė šitaip mūkia: o aš pavydžiu tavo ūgio, nes vos tik spėsi paūgėti, tavęs paskerst ateis valstietis. Vaikystės niekad nepamiršiu. Veršelis žvilgteli į viršų. Jei taip sakai, mamyte, ir aš turėčiau taip manyti, ir nesiskųst, o džiaugtis, sutiko mažas jautis. Bet čia valstietis pasirodė. Veršelį sugriebė, už grotų patupdęs nuvežė miestelin, o ten ir paskirdė veršelį. Iš šio eilėraščio matyti, ne visada bus taip, kaip pasakys mamytė.